mobilusis internetas tavo telefone. Kaip varlės gazdina savo priešus? Išpučia krūtinę. Gerai. Va tai va. Kaip laukia jūra arkliukai? Stačiomis. Labai tai gerai. O ar žinot, kaip išpūs didelį gumos burbulą? Reikia seną gumą sumaišyti su nauja. Ieškok atsakymų internete, kad ir visą mėnesį. Gauk 120 MB tik už 3 litus. Pasirinkęs mobiliojo interneto paslaugą, naršyk 30 mėnesiui. Užsisakyk. Siūsk SMS telefonu 1556 su raktažodžiu M30. Nori žinoti, kaip iliuzionistai pjausto merginas? Per pusę. Daugiau informacijos www.pildyk.lt ir www.naršyk.lt. Pildyk pigiausia.